tėvą mirdami paliksiu nams po kumelį, buvo Elenytė kumelė, šių kumelių motina. Nu, kondrulė išjūdi karą, valinyt pasilieka veina. Nu, an laukiu, laukiu, ką nusulaukiu ir išjūdų brulį iškuoti. Ona žino, yra netoliai, ama toliai yra ir uždainiavo. Sužyvenko velelė, sužyvenkio dėvelelė, kur tavo devynė sonelė, ta namona devynė brolė. Kur tavo devynė sonelė, ta namona devynė brolė. Nu, jis sužyvenkio kumelėlį. Ir Elenytė išgirdo devynių kumelių žvengėmą. Juo ji tonkosi, kur sužvengė tai kumelę, į prie juo į laumą. Laumį šliaužant, aitvar užpakalį atsisėdus, skarmalas apsiriečiusi. Prie juo Elenytė dvi opis, laumį sako. Ena maudytis, va šita ta opi peinu tek, va ta opi kraugiu tek. O kumelėlį prašnėk, na klausyk tuos laumis, šitą tą opį peinu tek, po tą opį kraugiu tek. Launka supykun tuos kumelėlis, ką buvo kažkuo, jis norėjo non parvesti, o ta kas vyri laumė. Nu, Elenytė nusėda, nu kumelėlis nusirėk į peinu, tai laukio savo laukos. O laumį pasigrūbė Elenytis drabužius apsibėlko savo skarmalas, tuos skarmalus palieka Elenytė. Nu, kon darys dabar Elenytė, apsirengi tuos skarmalus. O laumė tik šastant kumelis, valenytė atsisėd laumė iš užpakalį, į jų abėlis. Elenytė vėl sugeiduoja. Sužyvenko melelė, sužyvenkio dėberelė, kur tavo devynė sonelė, ten mano devynė brolė. Kur tavo devynė sonelė, ten mano devynė brolė. Jį sužvengi. Sužvengi kumelė, o devynį kumelė atsiliep jau visai netolėjai. Laumi su kumelė į ton poskutį kumelė sužvengi. Na ilga trukus, abėvis jau ir jų į brolių keimą. Brolė pasitėka nas visi. Laumi pasveikė, nupabučiavo, o to į ton dreskį dėveizį, nupaveizį. Laumi sako, čia radau tokį dreskį, basėdant, bakruoko ant leipiausiais teis primonis, sakau, mona broliams arklius pagalysi. Brolio velis į laumį šnekas tapsas. Oli, būkite mūsų sesau išstorėjus, tuk išnagražėjus. Nu, ko visi įvedi ton laumį, pasisodėn už stalą, vynų, alum gerdi. Oli, net išvarė lauką atliu ganyti. Ona ganydama kruokį, kruokį, vo kruokdama dainiavą. Laumė ragano. Pasiklausyti tuos dainus. Lengsiu žvegina išgėrą.
Nu, kitą naktį eik kitas klausytis. Į tas užmėgė. Nu, į tą, ei, visi viską išgirdo. Nu, išėjo jauniausias brolis klausytis. Sakau, nu, jeigu namai bus klausysus. Tapi buvo namai, kad klausys. Einam kitai nu. O miragano. Į pažint, kad tas pats kur motinėlį palėk, į kraus. O iš kur tu gava tom žiūrėti? Elenyt visko, na, papasakoji. Rytoj jos dėjim brūlis ištepi kumėlį su dėgutu ir prie durų pastatė. Tuomet laumė sako, na, seserėlį suodna pasivakščiuoti. O laumė išėjusi sako, va ko dabar tas arkalės čia stovi? Brūlis sako, tu seserėlis jėsi, suntu, a, jo šunkėlė, į juos savo pasijodinėti. Brūlis ant kumelis nugaros da smalos užkreitį, leip sėstys. Kabalna mėsa, klaunė. O tu sėstys ant smalos, bus minkščiau sėdėti. Nu, kaip sėdi, prilėp. O kumelis sako brūlis, tu bėk, bėk, kiek tau kojas neš, į jaudas daubas nešk ton laumelį, įmesk ten, kur vėl neaitvarus per. Paskiau čistam kupelė nusimaudyk, žalių lunkelį pasivoliuok ir grįžk numėjai. Kumelį pasišokinėdam bėgą, kad tiešk tom raganai galvo giliausiai. O pat pasimaudyk pelė, peivelė pasivoliuoti, pajėdi ir parbėgi numėjai. Brolėje anu sesau savo laimingą gyvenu ir aš pas anus buvau. Nu ko, nevalgiau, įgėliau. Ir kur nuo niekna tai vėliau.